Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Sveiki, draugai! Sveiki, draugai, sveikinuosi su jumis jau net ketvirtąjį kartą. Esu Simas Kvietkauskas ir tai mano ketvirtasis vlogas, kuriame apžvelgsime šių metų sezoną. Taigi iš karto noriu pirmiausia atsiprašyti, kad sezono pabaigoje jau būsiu YouTuberis ir sunkiai man sekėsi su medžiaga, todėl surinkau viską, ką turėjau, realiai labai nedaug jos. Tai kažką sudėsim iš nuotraukų, turiu kažkiek iš GoPro kamerų padarytų filmukų ir stengsiuosi šitos medžiagos padaryti video vlogą apie 2019 metų sezoną. Po žiemos surinkom bemutį ir paruošėm ganėtinai per trumpą laiką, taigi norėjosi pavasarį išbandyti ir važiavome į drifto sezono atidarymą Kuršėnuose. Dar trūko keletos detalių, bet važiuoti tam jau netrukdė. Kuršėnuose važiavau jau antrą kartą, bet pirmą kartą su turbina. Tai trasa biškį buvo mažoka, bet tilpau, tiek apsipratau prie mašinos ir ganėtinai neblogai sekėsi suvažiuoti, pasitreniruoti ir atidaryti 2019 metų sezoną. Grįžęs kitą dieną nuvažiavau prasitestuoti į Kačerginę. Žiedė važiavo kelio žiedinės mašinos, todėl negalėjau važiuoti į viršų į uphill trasą, todėl teko kelis kartus leistis downhill. Nesileidau, nes dar realiai mašinos nežinau, kaip jinai važiuoja, kaip jinai klauso. Stačiaus tik nuo vidurio, bet to pilnai užteko. Išbandžiau 18-inės 265 pločio padangas. Semis likus, tai buvo kažkoks kosmosas, taip čiupo, kad buvo stipru vairuoti. Ir viskas, ir ruošiausi savo pirmajam pro lygos etapui. Ir pirmas etapas vyko Rygoje, Bikerniekų trasoje. Penktadienį atvažiavus buvo treniruočių sesija, į kurią realiai neišvažiavau. Atsirado šiokių tokių nesklandumų su varikliu ir galvojom, kad trumpina pats kompas, pasirodo ne kompas, tai kol išsiaiškinom, treniruotis baigėsi. Lietėsi generatoriaus pratrintas laidas į rėmą ir tuo metu, kai duodavau gazo, variklis pasiverčia ir užgesa mašina. Tai taip ir nesuvažiavau penktadienio treniruočių ir viską dėjau į šeštadienį. Šeštadienį gavau 3 važiavimus treniruočių, per kuriuos net trasos normaliai nespėjau išmokti pravažiuoti ir iš karto sekė kvalifikaciniai 2 važiavimai. Jau per pirmąjį kvalifikacijos važiavimą suvažiavau trasą, bet pirmam posūkį pravažiavau tą zoną, per kurią buvo važiuoti negalima. Ir antrasis kvalifikacijos važiavimas, realiai penktas iš viso toje trasoje, jau geriau, bet vėlgi priekiniu ratu pirmam posūkį kabinau tą pačią zoną, kurioje nebuvo galima važiuoti. Ir kvalifikacijos nepraėjau. Mano etapas baigėsi ir keliavau namo. Antrasis etapas vyko Kačerginėje uphill trasoje. Vėlgi su semis lik padangom važiuoti ganėtinai buvo sunku. Reikėjo mokintis, nes dar su tokiom padangom nebuvau niekada važiavęs. Greitis visai kitas, sukibimas taip pat žvėriškas. Taigi pasitreniravus, kaip ir įpratau važiuoti, kvalifikacijai kažkodėl perdėgiau, likau 15, ko pasiekoje susitikau su Andriumi Vasiliausku. Prieš Andrių Vasiliauską teko pralaimėti, nes jisai ganėtinai stiprus. Ir antrasis etapas taip ir baigėsi. Trečiasis etapas buvo man neįskaitinis, semi-pro, todėl važiavau tiesiog for fun, kad daugiau darytis treniruočių ir išmokti, kuo geriau valdyti mašiną. Buvo 2 dienų etapas, bet aš atvažiavau į varžybų dieną. Treniruočių gavosi nedaug, pravažiavau apie 5-6 važiavimus, bet trasą išmokau. Kvalifikacija berods 4 buvau iš daug dalyvių, tada sekė porinį. Poriniuose top 3-2 kovoje laimėjau. Grįžęs po top 22 kovo
kalvos, pamačiau, kad mano vairas kažkodėl tai kreivas. Ir pabandžiau aš jį pasitiesinti. Ir žiūriu, kad jis man čiut nelūžt. Baigė. Ir tada top 16 kova, aš jau susikoncentravęs ne į kovą, o į vairą, kad jo nenulaužti ir netiekšti į blokus. Pirmas važiavimas, išvažiavau ir važiuoju trasą, bet žiūriu daugiau vairą, kad tik neliest vairo, kad jis nenulūžtų. Pirmas suvažiavau tvarkingai, o iš paskos įsekti reikėjo ir prieš persimetant užsirakino man ratas priekinis, nes buvo važiuoklė nesureguliuota ir teko apsisukti ir pralaimėti tą kovą. Taigi mano tą dieną taip varžybos ir baigėsi, bet gal ir gerai, nes būtų vairas tikrai nulūžęs ir ko gero būtų tekę mašiną supilti į blokus. Ketvirtasis išvažiavimas, trečios pro lygo varžybos Palangoje 1006 km lenktynėse. Labai smagi trasa, du kartus jau suvažiavęs 2 metus atgal, dar su V8 atmosferiniu varikliu ir mano pirmasis šių metų buvo išvažiavimas su turbininiu. Nu, jausmas tikrai geresnis, nes yra iš apsisukimo gerai išvažiuoja ir visą trasą pilnai galima išvažiuoti kaip tik nori. Sekėsi gan gerai, kvalifikacijoje buvau gal 10, nes vis tiek kažkas tai atsiranda perdegu, vis dar nauja mašina, ganėtinai ir sunku įprasti. Top 16 poroje gavau valdą Vinčigelskį, jis jau daug metų važiuoja, pripratęs prie automobilio ir toj kovoj teko pralaimėti, bet už tai labai gerai praleistas laikas buvo Palangoj, nes labai geros varžybos, labai gera atmosfera, žiūrovų daug, oras kaip ir visą laiką pasiseka geras ir vasaros vidurys, pasaka tiesiog. Toliau sekė penktasis mano išvažiavimas į Kuršėnus, vėl semi pro lygą, važiavo vėl šiaip for fun, kad gerai praleis laiką, jau pavasarį buvom tenais, galvojom pavažiuosim dar kartelį. Ir tikrai sekėsi neblogai. Nuo top 32 nukeliavau iki top 4. Aišku, top 4-ose teko dėl finalo pralaimėti ir dėl trečios vietos taip pat pralaimėjau, nes padariau klaidą, per kurią mano porininkas Justinas Pečiukonis mane įstūmė iš trasos. Likau ketvirtas, bet labai džiaugiuosi, nes labai smagiai praleistas laikas, važiavau ant navarkių, tiesiog buvo gera treniruotė. Ir šeštasis mano išvažiavimas, vėl Kačerginė, vėl apgilas, jau sekėsi važiuoti geriau, nes ganėtinai gerai jaučiau mašiną, nes tarp visų varžybų ir važiuodavau treniruotis gan dažnai, tai su mašina jau ganėtinai buvau neblogai susidraugavęs. Kvalifikacija, kaip visat, vėl perdėgu. Su manim darosi viduje, kažkoks velnės gyvena, ant peties sėdi. Vėl kvalifikacijai buvau lyg 15 ar 14. Ir spėkit, ką aš gavau į porininkus. Taip, Andrius Vasiliauskas. Wow, Andrius, Andrius. Kačerginėje nei vienų varžybų, kad mes su Andrium nesusitiktumėm. Ko gero, jau penktą kartą susitinkam. Tik gaila tas, kad visą laiką tenka man pralaimėti. Nu, kur nepralaimėsi, kaip Lietuvos čempionas, o mane net trečią vietą laimėjęs vyras. Nu, žodžiu, rimtas mūsų Lietuvos vairuotojas. Septintasis mano išvažiavimas buvo ganėtinai neplanuotas, bet nuo pavasario aš kaip ir žinojau, kad toks gali būti, todėl labai norėjau sudalyvauti, nes sekdavau visą laiką, kaip lietuviai važiuodavo į Latvijoje vyksantį Raganų kalną. Trasa nereali. Miške, posūkiai, kalniukai, per kurį net nematai kaip užsistatyti. Nu, žodžiu, trasa tobula. Nuvažiavom į tenais, pirmą dieną treniruočiau, sekėsi fainai, liekėm tiesiog super. Aišku, neįskaitinis etapas, bet labai labai smagi, nu, nerealiai smagi trasa, tai buvo taip fainai atsirauta, tos abi dienos, varžybų diena irgi labai puikiai sekėsi, buvo net 32 pro lygos dalyviai, įsivaizduojat pro lygos top 32, čia pirmą kartą realiai tokiam formate važiavau, kvalifikavausi 13 berods, visose kovose gavau estus, top 32 estas, laimėjau. Top
Top 16, irgi su Estu teko važiuoti, vėl laimėjau. Taipogi Estas. Būčiau laimėjęs, bet vėl perdegiau, padariau didesnę grubę klaidą ir teko prispaudus per daug paspausti stabdį ir apsisukti. Bet vis tiek, man žiauriai patiko, užėmiau 5 vietą, rezultatas superinis, nes buvo labai stiprus dalyviai ir buvo labai stiprios varžybos. Nu tiesiog nėra geriau. Pagal planą turėjo būti mano 8-osios varžybos Estijoje, bet į Estiją nevažiavau, nes pamačiau, kad Latvijoje kitą savaitgalį taipogi vyko varžybos, tai norėjau važiuoti tenais. Taigi nuvažiavome į Latviją, vėl į Bikerniekų trasą ir taipogi pirmojo etapo trasa, tik tais dadėtas galas, prailginta žymiai trasa. Pirmą dieną sekėsi neblogai, aišku, visą dieną lyjo, tai teko važiuoti ant šlapios dangos, bet ant šlapios realiai išmokau ganėtinai neblogai suvažiuoti mums skirtą trasą. Jau pavyko suvažiuoti ir pirmąjį posūkį, ko nepadariau pavasarį, praėjo treniruoti gerai. Antroji diena prasidėjo ganėtinai šaltai, buvo net ir mašina aptraukta ledu ir šiaip buvo nulis ar net minus keli laipsniai naktį. Rytas buvo labai šaltas, taigi treniruotė prasidėjo ant sausos dangos. Nu, sekėsi šiek tiek sunkiau, bet realiai iš karto jau įkandau kaip važiuoti. Atėjo kvalifikacijos laikas, pirmas važiavimas atvažiavau jau per daug greitai ir vienu ratu švystelėjau ant trasos krašto ir mane apsuko. Nu ir ką, antras važiavimas, turėjau viską pakartoti idealiai, kad suvažiuotų ir pravažiuotų kvalifikaciją. Taigi, startavau, pirmas posūkis tobulai, antras viskas vėl gerai, nu žodžiu, super. Trasa buvo kokių gal 8 clipping pointų, tai yra ganėtinai daug ir labai ilga trasa gaunasi. Visus posūkius, kai tik suvažiavau idealiai, turėjo būti top 4, top 5 važiavimas. Paskutinį posūkį tik užsimečiau, tai kaip prašė teisėjai, viskas gerai. Tik užsistačiau per gazą ir nieko. Ir viskas. Ir teko į pitus pargrįžti, dar kažkaip grįžau, galvojau sugedo mašina. Pradėjom žiūrėt, kam reikalas, kodėl čia man išmetė variklio klaidą ar kažką panašaus. Pasirodo, metų failas, baigėsi kuras. O kodėl nepraėjau, tai kažkas neįpylė vakar. Kažkas kuro nedapylė liktais. Kaunas neužpylė, bet neįpylė. Paskutinį jo, Kaunas užpylė. O čia iki kažkas galo nedapylė. Nedapylė tik. Pist atlyvas paskutiniam poskai tik ir viskas. Ačiū. Tai vat taip ir baigėm šių metų sezoną. Taigi grįžom namo ir atleidom mechaniką. Jokauju. Taigi, ačiū mėlyjeji už dėmesį, kad skyrėt tiek laiko mano ketvirtajam vlogui. Tad jeigu patiko, vėl prašau, spausk like, prenumeruok kanalą, spausk subscribe arba prenumeruoti. Taip pat paspausk šalia varpelį, kad pirmas galėtum pamatyti video. Taip pat sekite mane Instagram paskyroje, nes žiema artėja ir ko gero neužilgo pradėsime judinti mašiną naujam sezonui. Komentuok, kaip man sekėsi sukurti šį video, ar tau patiko, gal turit kokių idėjų, ką norit pamatyti toliau, tai mielai primsiu ir atsižvelgsiu į jūsų pageidavimus. Taigi šiam kartu tiek, ačiū už dėmesį ir iki.